Sveiki, na jau šį vakarą sveikinu su jumis iš Rygos senamiesčio, kurį pasiekiau po, na, pakankamai temptos 8 valandų kelionės. Iš tikrųjų nuvažiavau per 230 km nuo Daugpilio iki Jekabpilso, ten pietavau, na ir po to nuo Jekabpilso jau beveik be didesnių sustojimų pasiekiau Rygą. Pirmiausia, tai apie Latvijos kelius. Jie tikrai gerokai prastesni negu Lietuvoje. Tas kelias, kur buvo nuo Daugpilio iki Jekabpilso, tai pirmi 40 km buvo kokia ale autostrada, keturių juostų kelias, suskiriama juosta per vidurį, bet jis panašu, kad nuo pastatymo taip niekada ir neremontuotas, gal šiek tiek palopytas. Na, o po to visur toksai regioninis krašto kelias, bet ir tai, na, Lietuvoje mes tokiais važinėjom prieš 15 metų turbūt. Taip pat teko gauti ir lietaus. Gerai, kad buvau tam pasiruošęs, turėjau ir neperšlampamas viršutinės kelnes, pasikeičiau striukę neperšlampamą, turiu taip pat neperšlampamas pirštinės, turiu taip pat apsaugas ant savo tašių, kad jos nesušlaptų. Taigi, pakankamai buvau gerai pasiruošęs, bet vis tiek, kai fūra pravažiuojant aptaško tave visą vandeniu, na, nėra labai smagu ir malonu. Nu, bet ką darysi, po to jau išvažiavus iš lietaus, buvo visai smagu, kadangi pakankamai greitai išdžiuvau ir tiesiog kelionę jau Rygą pasiekiau vėl visiškai sausas. Ir taip pat buvo puikus oras. Rytoj tokia tylesnė diena, kadangi rytoj turiu porą darbinių susitikimų Rygoje. Ir po to susitikimų turbūt pabandysiu nulėkti į Jūrmalą, į Latvijos pajūrį, pasižiūrėti, kaip jie ten gyvena, ką jie ten daro. Na, o jau poryt trauksiu vėl 200 km iki Liepojos. Taigi, sekite mane toliau. Ačiū visiems už palaikymo žinutes, ačiū už visus laikus ir kitas reakcijas social medijai. Ir iki. Yeah.